Coca-Cola ar Pepsi? Coca-Cola. Festivalis ar savaitgalis prie jūros? Savaitgalis prie jūros. Prie jūros. Brandos egzaminas, kurio išlaikymą labiausiai didžiuojasi? Šiaip, jeigu atvirai, nei vienu nesididžiuoji, bet gal iš tų, sakykime, prastesnių, tai matematika gal. Pizza or burger? Pizza. Which one? Which one? Yeah, which time, I mean... Oh, what kind of pizza? Yeah. Oh, pepperoni pizza. Geriausias Lietuvos podcastas. Nebūtinai apie krepšinį. Gal tie patys. Geriausias lietuviškas filmas? Pragavot su šitu, nežinau dabar. O kokį apskritai kine pasiūrėjai filmą žiūrėjai? Oppenheimer, man atrodo, paskutiniam buvo. Patiko? Jo, labai. Dabar dažniausiai klausoma daina? Kažkaip dabar šiuo metu neklausau, nebent vat, kas prieš treniruotę paleidžia, tai tikrai neturiu vienos. Lietuvos arena, kurioje sunkiausia žaisti? Tai Žalgirio turbūt. Kostiumas ar treningai? Kostiumas. Treningas. Kostiumas, nes ir čia užsidėtų. Žinutė ar skambutis? Žinutė. Basketinius ar krepšinis net? Basketinius. Šokti ar dainuoti? Dainuoti gal. Rytinė ar vakarinė treniruotė? Vakarinė. Dogs or cats? Dogs. Audi ar BMW? BMW. Tikslėjai mokslai ar humanitariniai? Humanitariniai. Emoji that you use the most? Blue heart. Palanga ar Nida? Nida. Nida. Buvai šią vasarą? Buvau Palangoje, bet Nida labiau patinka. Snickersas ar Twixas? Snickers. Kada pirmą kartą įdėjai krepšį? 14 gal metų. Music with or without lyrics? Without. Apmokėti visą sąskaitą ar pasidalinti su mergina, bet ne per pirmą pasimatyti. Visą. Rapas ar popsas? Popsas. Rapas. Lyderis paskutinės vietos komandai ar soliuko galas pirmaujančiai komandai? Galbūt... Jezu, koks nežinau, toks klausimas. Galbūt lyderis. Tada Remis Retro ar OG Version? OG, aišku. Nike or Adidas? Nike. Dažniausiai iš trenerių tau pasakoma frazė. Sunku pasakyti. Visokai deriniai, taip toliau, nežinau. Sunku pasakyti. Gynybai gal labiau. Best YouTube content for you? Podcast. Mėgstamiausias užkandis, kai žiūri krepšinį. Tai galbūt kepta duona. Simpsonai ir kempiniukas. Simpsonai. Simpsonai. Traškučiai ar spragėsi? Spragėsi. Comedy or drama? Comedy. Vakarienė restorane ar vakarienė į namus? Vakarienė į namus, paprastai. Dinner at home. Smartwatches ar klasikinis laikrodis? Klasikinis. Batman or Spider-Man? Spider-Man. Baumilo ar Jarutis? Baumilo. Ronaldo ar Messi? Ronaldo. Kedai ar klasikiniai batai? Kedai.